Japonai, ne. 6 eurų. Tarp dviračių tako ir tos linijos. Darau sezoną. Jo, aš apsidraudžiau nuo rytdienos. Nu, jis irgi aukštas, bet aš taip labai nedaug pabandžiau. Susimatysim vasarą. Jo.
Vėl? Neklausiu jūsų. Jo. Jaunystėje teko važiuoti, aišku, ten įžai buvo. Aš buvęs jūreivis, taip pat jaunystėje. Čia įsivaizduoju yra ar apačia, ar kažkur tai visas yra sugriuvęs, tik tie įtvirtinimai, kiek supratau, yra. Bet ar čia laivo, nes jis toks labai išlinkis, toks įdomus. Nu, gali būti laivo. Ar cisterna kokia, negali būti? Gali būti. Įdomiai. Gerai, iki. Viskas.